Rugsėjo 5-6 dienomis Birštono Nemuno pakrantėje vyko Lietuvos dugninės žvejybos čempionatų paskutinis ketvirtasis etapas. Dvi dienas nuo ankstyvo ryto stipriausi Lietuvos žvejai gaudė Nemune plaukiančios žuvis. Kadangi tai buvo paskutinis čempionato etapas, todėl paaiškėjo nugalėtojai. Visa Nemuno pakrantė šiandien nusėta žvejų, kas vyksta čia? Čia šiandien vyksta Lietuvos sportinės dugninės čempionato ketvirtasis etapas, tai yra baigiamasis čempionato etapas ir šiandien paaiškės iš tikrųjų šių metų stipriausi Lietuvos žvejai, žvejant dugninę meškerę. Kelinti metai organizuojamas šis čempionatas? Na, bendrai jau 5 metai organizuojamos varžybos, iš pradžių jos vadinosi kitaip, ten Lietuvos dugninės taurė, o jau 3 metai turbūt vadinamas čempionato. Ir 3 metai, šįmet bus 3 metai, kai bus formuojama Lietuvos rinktinė, kuri dalyvaus kitų metų pasaulio čempionate. Kodėl būtent Birštone nuspręsta rengti 4 čempionato etapą? Iš tikrųjų, Birštonas buvo savo laiku buvo toks miestas, kuriame būdavo dažnai sportinės žuklės varžybos vykdomos. Čia kalbu 10-15 metų, 20 galbūt. Ir po to buvo toks tarpas, tarsi buvo primirštas, bet būtent sportinės žuklės dugne meškerė entuziastai. Galima sakyti, kad vėl atrado Birštoną iš naujo. Iš tikrųjų, mums labai tinka čia ir infrastruktūra, kaip matote, puikiai paruoštos, čia nušienauta viskas. Tikrai geranoriškai tenka bendrauti ir su Birštono sporto skyrium, kur mums tikrai padeda suderinti visus reikiamus dokumentus, gauti reikiamus leidimus. Na, savivaldybė, policija, vienu žodžiu, iš tikrųjų labai patinka mums čia rungtis ir manau, kad tikrai dar ne vieną kartą žvejus išvysite Birštone. Kas gali dalyvauti šiame čempionate? Čempionate iš tikrųjų gali dalyvauti bet kuris norintis ir galintis ir sugebantis, aišku, rasti laiko šiai sporto žuklės sporto rūšiai. Yra informacija skelbiama mums tokiam bendrame puslapyje Feeder Cup Info ir arba galima susirasti per žvejų forumus, per atskirus klubus. Čempionatą vykdo 4-5 klubai, šįmet 4 organizuoja vis kiekvieną etapą, taip kad gali dalyvauti kiekvienas norintis. Šiame ketvirtame etape kiek dalyvių dalyvauja? 42 dalyviai, tai yra 7 komandos po 5 dalyvius ir dar 7 žmonės dalyvauja kaip individualiai. Tai būtent dažniausiai pavieniai žvejai, kurie nori išbandyti savo jėgas, dar nepriklauso klubams, bet mes priimam juos ir laukiam visų. Na ir ar daug žvejų šiandien pagavo jau žuvų? Manau, kad dauguma bus su laimikiu, aišku, kaip visada, geriausiai kimba vakar, užvakar arba rytoj, bet neužilgo bus svėrimas ir manau, pamatysit, kad tikrai bus laimikiu ir bus gražių egzempliorių, gal nerekordinių, bet tikrai dauguma žvejų neliks tuščiomis. Kas laukia čempionato laimėtojų toliau? Be abejo, pats didžiausias prizas, be abejo, taurės, medaliai, pats didžiausias prizas tai yra pripažinimas ir patekimas į Lietuvos rinktinę. Šiandien čia Birštone vyksta Lietuvos žvejybos čempionatas. Kelintą kartą pats dalyvaujat? Aš dalyvauju 3 metai. Iš principo, kiekvienais metais čempionate būna 4 etapai, o dar būna daug varžybų, daug taurių, užsienio, pasaulio čempionatai, kur mes važiuojam dalyvauti. Kaip pats sugalvojote pradėti žvejoti, nuo ko viskas prasidėjo? Turit omeny varžybose? Ne tik varžybose ir šiaip kaip hobis. Kaip hobis, tai mane tėvukas pradėjo, dar aš vos vaikščiau turbūt, ant pečių susisadinę su kuprinė, kišo bambukinę meškerį rankas ir prasidėjo nuo tokių žuveliokų viskas. Paskui viskas vystėsi. Šiandien čempionate kaip sekėsi? Šiandien sekėsi prastai, iš tikrųjų, nes ne visada viskas būna gerai. Padariau tam tikrų klaidų ir taktinių, ir iš principo sunkus sektorius buvo, nes per vidurį sektorius nuskendusi eglė labai daug žuvų palikau būtent po vandenį, neištraukit. Čia Nemune, kokia žuvis galima pagauti Birštone? Aš manau, kad Birštone iš tikrųjų puiki vieta žvejybai, nuostabi krantinė ir čia iš tikrųjų yra labai gražių žuvų. Patys matėt, kokios žuvis kauda sportininkai, gražus karčiai yra starkių, lydekų yra šerių. Žodžiu, man labai patinka šita vieta iš principo, nes daug lankausi, daug keliauju. Na, tokia iš tikrųjų graži. Pats miestelis gražus, infrastruktūra gražiai ir žvejoti labai čia smagu. Kalbant apie pačią dugdinę žvejybą, kuo jis skiriasi nuo kitų žvejybos rūšių? Ypatingai šiuolaikinė dugdinė meškerė, tai
paskutinius kokius 5 metus labai smarkiai žengia į priekį technologijų atžvilgių, įvairiausių masalų, šeryklų, pačių įrankių. Tai iš principo tokia perspektyvi nauja žuklė šaka, jau nebe su skambaliukais, nebe su švino šaukštu ten kažkokiu žmetės, o jau kinant žuvį. Įdomi yra ir to labiau, kad dugninė meškerė vis dėlto padeda parankyti stambesnio žuvies, nes vis dėlto stambi žuvies laikosi palei dugną. Tai taip atitinka dugnas. Tad dugninės meškerės žvejojimo principas koks yra? Dugninės meškerės žvejojimo principas yra jaukinti žuvį, susirasti perspektyvę žuklės vietą, ten mėtyti daug jauko, prie jauko susibūrė žuvies, tada parinktis kabliukus, masalus, krankotą žuvis domėsi kipti ir gaudyti smagiliais laiką. O kiek pati technika kainuoja žvejai, kiek jie atsieina? Pas daug ką įvairiai, bet iš tikrųjų šiuolaikinė žuklės įranga pakankamai brangi. O jūs pats jei nepaslaptis, kiek esate investavęs į savo techniką, kurią šiandien naudojat? Aš ačiū Dievui turiu rėmėjus. Bet iš tikrųjų investuoju daug per sezoną. Aš manau, kad maždaug investuojame apie 10 tūkstančių eurų kiekvieną sezoną. O Lietuvoje ar dažnai pasitaiko brakonierių, kurie neleistinai gaudo žuvį? Iš tikrųjų, paskutinė metu aš labai džiaugiuosi, kad aplinkosaugos ministerija labai smarkiai dirba to klausimo. Iš tikrųjų, labai daug yra pagautų brakonierių, išvalyta tinklų. Bet aišku, yra žmonės, nesuprantu, koks tikslas, kai dabar tokio dydžio baudos, o baudos įspūdingos, baisinės, dar vis bando kišti kažkokį tinklą, kažkur tai trišokių bandyti žuvį. Neįsivaizduoju, kas tai yra, nes iš principo poilsis gamtoj, sėdėjimas su draugais prie meškerių, tai yra didelė šventė, gražus savaitgalis. Ir aišku, kai tie žmonės aplinkui kur nors pasirodo, tai darosi taip nejaukų, negu pas mus tokia graži šalis, ar tokių vis dėlto dar yra dundukų iš tikrųjų. Klubų tarpe pirmąją vietą laimėjo klubas Žvejų tribūna. Antrąją vietą užimė klubas Ant bangos. Trečiąją sidabrinis kablys Šimono. Asmeninėje įskaitoje pirmąją vietą laimėjo Renaldas Masionis. Antrąją užimė Karolis Dženkaitis. Trečią – Mantas Juknevičius. Nugalėtojai 2016 metais vyks į pasaulinį dugninės žvejybos čempionatą. Linkime sėkmės!